Sveiki atvykę į mano jos video, nekreipkit dėmesį į mano plaukus, ką tik padušo, dabar yra 9:30. Šiandien nusimato truputėlį ilgesnė, daug darbų, tai sugalvojau nufilmuoti pirmą kartą dieną su manim. Niekad nesu filmavęs, tai nežinau, jeigu patiks jums toks formatas, rašykit tai būtinai komentaruose, filmuosiu daugiau. Dabar turėsiu susiskambinimą su klientu ir po to iš karto turėsime susiskambinimą su pildikais, aptarinėsim naujo bendro video idėją. Tai tokį patį panašų galima ir gamtoje padaryti. Jeigu, pavyzdžiui, ten talpesnė bagažinė, ten ištraukia ir klintis. Gerą emociją būtų. Jo, gerą emociją. Na, visą pokalbį aišku jums nerodysiu, nes neįdomu, čia pasikalbėjom, pavalgiau močiutės triubos, pasiėmiau siuntą iš pašto, čia pasakiau, kad parodysiu jums po to, kas ten viduj. Mėra, rašykit komentaras, jeigu man tinka Silvijos akiniai. Va, pasiskolinu, gal visai ir neblogai atrodo. Atvariau į sportsalę pasportuoti. Čia kadrus matot realių laikų, dėl to man visą treniruotę užtrunka kažkur apie 40 minučių. Na ir čia dar turėjau nufilmuoti porą kadrų Instagram Reels. Šiaip kas sportuoja sporto salėse, rekomenduoju nusipirkti tokią spiną, ją tikriausiai jau matėt mano China Staff serijose. Kom jinai yra patogi, kad nereikia įvedinėti tų skaičiukų, o tiesiog priliečiat su pirštu ir tiesiog va, atsidaro. Labai patogu. Kadangi sporto salė randasi šalia gyvūnų prekių parduotuvės, užsukau greitai nusipirkti Mai ir Sofijai sriubos, kurią mes dedam į sausą maistą. Taip, dabar atvariau į senukus, yra daug dalykų, kuriuos reikia nupirkti. Kadangi mes kitą savaitę varom į Palangą ir mums reikia kažkokio užtvaro, kad užtvert, kad Maja su Sofi niekur nebėgiotų, nelakstytų, būtų prie mūsų. Kol kas galvoja apie šitą variantą ir šitą. Bet tikriausiai šitą paimsim, nes čia yra mažesnės skilutės. Taip, neklauskit, kam man reikalinga stop juosta. Sugalvoju juokingą rilsą. Ar tu sugalvoji? Artūrai, aš sugalvojau. Su juosta aš sugalvojau. Ne, nu tai, bet tai pirminė idėja, aš sugalvojau. Gerai, pirminė idėja Silvės, bet aš upgrade'inau ją. Tai, plemba, čia yra tas pats, aš sugalvoju tą pačią idėją, tik ne su stop juosta, bet su to trikampiuku. Čia atvariau pasiimti Silvės tašę darželio iš taisyklos. Čia prisiminiau, kad nepasiėmiau užsakymo lapelio. Grįžau, pasiėmiau. Pasirodo, matai, kortelę nepriėma. Tai atėjau išgrįninti. Kaip man nepatinka, kai priėma tik tais grinuosius? Kodėl aš turiu mokėti mokesčius? Kiti ne. Nu, pagal viską tai kaip ir gerai padarė. Tuoj klausim eksperto. Šiaip yra gerai. Kadangi mes neužilgo varysim su draugais į gamtą, atvarėm į Decathloną įsipirkti reikiamą dalykų. Kai ateini į Decathloną, tai noriu visai sportus užsiminėti. Mums reikės dujų, sprogdinsim YouTube'ą su kontentu. Radom su Silvė sulankstamą tualetą gamtai, bet ją reikia užsakinėti tik tais internetu. Bet būtų visai patogus dalykas. Arba bent tada virvė, nežinau, kokią paimti reikia. Turi žiauriai daug vasaros įspūdžių, tai dalinkis jais su savo draugais laisvai. Pildyk savo sąskaitą bent 10 eurų ir gauk 10 nemokamų gigabaitų savaitį. Tik aišku, nepamiršk aktyvuoti 5G ryšio. Atvarėm dabar reikėjo, dėl ko? Dėl pagalių. Silvė blogai mėga, sako, nuo jos pagalius reikia. Bet eitam dabar užkasti. Silvė kažkaip užmatė, kad čia IKEA prie IKEA's daro vegetariškus burgerius. Tai mes su Artūru pasiėmėm, sumokėjom 15,46, pasiėmėm du vegetariškus burgerius. Čia veganiškas net parašyta. Tai veganiški. Tai va. Du veganiškus burgerius, dvi bulvytės, čia va tokia kombučia gerimuka ir du padažiukus prie bulvyčių. Tai va. Čia yra vegetariškas vištienos kepsnys. Skanu. Vidutinio lygio skanus burgeris.
Nu, kaip Silvio sako, vidutiniškai va pavalgėm ir nuėjom rinktis pagalbės. Va taip Silvio renkasi pagalbės. Tai mums šitą, ne? Uh-huh. O tu nenori? Ne. Pas tavo irgi pagalbė. Ne, normaliai pas mane pagalbė. Pagalbę nupirkom, dabar jau Silvio negos ramiai ir patogiai. Nu, įdomu, ar bus bent vienas negražus ženklas. Šitas kaip jau ir galėtų būti, bet ne iki galo. Nu, o, tas irgi toks beveik, irgi ant ribos. Nu gerai, šį kartą normaliai. Dar užsukau nupirkti mai tabletę nuo erkių. Tais jau pats metas. Ateik, Sofija. Pasibalaižyt mai save. Ką čia padarė? Tokiu būdu Sofi keršė mums už tai, kad mes paliekam jas vienas namie. Gerai, matyt, nepilna siunta atvyko. Vis dar. Čia yra stovas telefonui, bet jis yra nepaprastas. Užsisakiau tokį stovą, kuris susilankstytų į labai mažą stovelį, bet iš tikro jį galima išskleisti virš kažkiek ten beveik 1.8 m. Gerai, išsiskleidžia taip, o dabar kaip į viršų. Jis dar pakraunamas. Vat. Nu, žodžiu, po to išsiaiškinsim. Tai čia yra tokios šluostės, kurias padeda tiesiog ant šlapios vietos ir ta šluostė sutraukia visą skystį. Žiūrėjau, patogu. Gerai, kadangi mažai turim laiko jau, tai reiks ruošti dar padėlį. Dabar varysim 8 valandą. Tai už 5 minučių atvaro draugas pasiimti. Done. Atvarėm į naują vietą pažaist padėlį. Laukia, geras oras. Mano nauja raketė. Let's go.